Gerą vakarą visiems ir būkite pasveikinti prisijungę prie Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo etapo rungtynių, kurias mes jums transliuojame iš Jonavos arenos. Ir čia šį vakarą mūsų laukia Jonavos Cbet ir Utenos su Eriku Venskumi, Aurimu Majausku, Luku Greišmanu bei Martynu Arlausku. Aurimas Majauskas iš Cbet. Skirtingai negu Šarūno Veliušio, kurį dabar dvigubino Jonava ir išprovokuoja klaidą. Greitas išpolis, Majauskas iš pokrepšio, Kemsūro. Bet Karaliaus Mindaugo taurėje Bogdanas Blizniukas renka tiesiog fantastiškus skaičius apie juos, be pagalbėsim žinoma jų dėmesio centre, ar bet jau netoli jo. Skučios iš toli, po pagavimo žygis Skučios švysteli tritaškį iš kampo statusą. Arlauskas prieš Nederevičių. Pasikraštė Jarumbauskų, gražus jo driblingas suklaidintas. Jarumbauskas dar sėki prie Šarūno Beniušį, kokia verpstė metimas, kairia ranka. Jis jau ginklas polime. Briutonas turi erdvės metimų iš toli ir tą erdvę jis verčia tritaškiu. Pirmą metimą iš žaidimo šį vakarą, iki tol visi trys buvo taiklus. Railiai Sederevičiui iš kampo į bodos aikštelę. Sederevičius apibėga Venskų ir įsidė dvitaškį. Pirmieji Dominiko Grino taškai šį vakarą, Dominikas Briutonas. Sprendimo, kuris iššaukė tokią kantrę pedagogišką reakciją iš Manto Šerniaus, o čia tos kantrybės jau nedaug. Šis lystelį, Kreišmontas tuo naudojas Dominikas Grinas. Rungtynių pusės metimo. Briutono gražus perdamas Majauskui, Majauskas Venskui, kaip puikiai suklo, kiek per trumpas. Tiesa, Jonava dabar atkovoja pirmąjį kamulį puolime ir pelno pirmuosius du užduotyvų perdama jau atlieka jis. Torpas, nežiūrėdamas į adresatą, suranda Dominiką Gryną ir Grynas smeigia tritas pirmenybės, jis renka po kiek daugiau negu 13 taškų rungtynės. Briutonas palieka galinę liniją, Briutonas! Beliauskas, Skučio užtvara labai aukštai, išeina Venskus ir perima kamuolį. Erikas Venskus iki galo, du taškai. Atskirto tenai nuo kamuolio Lukošiūnas Blizniuką, tiesa neilgam. Blizniukas priima perdavimą po krepšių ir dėkoja Erikui. Dominikas Briutonas ieško Jakuševičiaus ir viskas baigėsi dar ir šeimininkų klaida. Geras Beliausko perdavimas, Sederevičius iki galo. Gražiai išpildyta, greita, kur žiūrėjo Matas Mačijauskas. Ir vėl dar porą papildomų perdavimų ir Karolis Lukošiūnas dabar jau. Kamuolį į rankas LJ Torpui. Papildomas šansas sutinai Beniušis, dar kelių varžovų pražanga ir du taškai. Šios individualiais veiksmais. Venskus ties tritaškiu. Gal ir kiek rizikingas, bet labai tikslus jo perlapis Niukas. Beniušio užtvara Grynas, verčiasi į kairę nuo būdų metimo linijos, iš žaidimo du taškai. Darnas perdamas Venskus, jis ir vėl bando atakuoti Sederevičius. Sederevičius gauna įspėjimą dėl vaidybos. Venskus lygina rezultatyvumo minutę. Grynas stabteli baudos aikštelį ir kamuolį iškrapšto. Aurimas Majauskas, du prieš vieną, Majauskas su Venskumi. Venskus netiklus metimas, Majauskas antruoju šansu Briutonui. 4:03, dvigubina gynyba Utena. Briutonas per rankas, pražanga prieš Dominiką Briutoną. Tai pergalė dabar, tai šioks toks dežavų. Briutonas sumeta baudas, Kemsūra. Dar reikėtų laukti palankių rezultatų kitose arenose. Beliauskas gražina kamuolį Dominikui Grynui. Grynas po krepšiu, perdavimas į kampą, iš kur Lukošiūnas meta tritaškį. Kamuolys neliečia lanko ir Jonavos Cbet antrą kartą per tris savaites parklupdo Utenos Uniclub Bet Juventus.